Sveikinimai su pergalė, kantriai, veteraniškai užsimetę ten pirmam kėliny tokį neblogą skirtumą, nurėdėjot iki pergalės, kokie įspūdžiai apie rungtynę šiandien? Smagu labai, kad gerai pradėjom, gal vienintelis neramumas tik tais ir buvo, kad trečią kėlinį žinom, kad jie išeis labai fiziškai, bet kas leido šiandien laimėtai, sustabdėm jų greitą puolimą, ką labai akcentavom ir, aišku, atkovoti kamuoliai puolime. Susikūrėm tikrai nemažai šansų antrų bandymų, tą patį padarė ir jie, bet čia juos sustabdyti ant šito dalyko yra labai sunku, bet džiaugiamės, kad mes bent kažkiek su tuos skaičius sumažinam. Nebuvo įtampėlės ten rungtynių pabaigoje, kai leidot grįžti iki 6 taškų varžovom, arba bent jau jos iš šono nesimatė turbūt? Įtampos buvo, jau su Vyčiu apturėjom rungtynės, kur 30 minučių pirmavom ir teko patirti pralaimėjimą, tai nesinorėjo, kad tas scenarijus pasikartotų. Tai smagu, kad tą galą šiaip ne taip kantriau sužaidėm ir pasiėmėm tą pergalę. Du kertiniai žaidėjai, Pukelis ir Užupis, panašu, kad kuriam laikui baigia dabar tą 3x3 savo sezoną. Kiek palengvina procesą juos turėti visą laiką treniruotėse? Tai labai palengvina. Tikiuosi, kad pagaliau susirinksim visi, turėsim pilną sudėtį, galėsim tiek sportuoti, tiek žaisti kartu ir tikiuosi tai pasimatys ir aikštelėj su laiku.